Dar viena nauja detalė, kurią dedame, tai yra sankaba su smagračiu. Smagratis vienmasis, vien dėl mažesnio svorio taip greičiau kelia apsukas. Smagratis šiek tiek standartinis pagal tai, ką paprastai dedame, nes dėsime 6 bėgių greičių dėžėje nuo naujesnių automobilių, vien dėl geresnės perdavos pirmuose dviejose bėgiuose, bent jau taip girdėjome, kad turėtų būti. Nesame 100% tikri, bet vis tiek senesnės dėžės vadinamos JAF, jos jau pradėjo nykti, tai sunkiau rasti. Kokios mažto variklio vertė galėtų būti? Realiai aš negaučiau tiek, kiek jo vertė. Kiek įdėjęs? Jo. Tai vyks mokėti? Jo. Pats diskatorius gana standartinis, tai yra irgi pritaikytas vienmasiui diskatoriui, Saks Performance, pakankamai gerai atliekantis savo funkciją, šiek tiek stipresnis negu originalus. Jeigu gerai matėte, diskatorius jau nestandartinis, tai yra keramikiniai sankaba, kas turėtų suteikti daug daugiau sukibimų, bent jau tarp ratų ir variklių, ir nebus tokių momentų, kad nori spausti gazą, o tai pradygsta tiesiog sankaboje ir dūmuose. Sekantis dalykas, kurį keičiame, tai yra vadinamasis telikas. Tai lazeriu išpjauname įvairias metalinės detalės, kurias suvirinsime į vieną krūvą. Nusprendėme tai daryti vietoj originalaus, nes su originaliu neišeina įdėti į originalias vietas radiatoriaus, neatsirėmus į variklį. Taigi susideda iš gana paprastų keletos metalinių detalių, kurios susideda į krūvą ir susivirina viskas. Aišku, biškelį reikia pasimatuoti, prisidėti, kaip sakant, atsakingai darbą daryti, bet tai palyginti paprastas darbas. Prieš pradedant daryti šį darbą, pirmiausia nuspjauname originalius laikiklius nuo vietų, kad tiesiog bereikalingi laikikliai, kurie gali maišysis ateityje, ir tiesiog kabanti detalė, taigi sardėme. Tada pagrindinės vietas, kur fiksuosis, viskas susidame į vietas ir įsisukame, kad po supirinimo nebūtų kuri nors detalė atšaukusi, nebeišeitų prisukti. Tai tokia kaip ir pradžia, ko viskas darosi. Ir kadangi tai metalas, tai galima tiesiog pakankamai paprastų kampų, kurį ir mes turime, viską padaryti. Metalas pakankamai nei per storas, nei per plonas, taigi tokį metalą pakankamai lengva virinti ir, kaip sakant, neturėti kažkokių pradeginimų arba nepakankamo sudėjimo. Taigi detalės padarytos taip, kad būtų nesunku jas surinkti, sudėti. Dauguma susideda arba į tam skirtas vietas, arba tiesiog prisideda prie galinių pozicijų. Viską suvirinam daugumą keliais taškais, kad tiesiog stovėtų, kas visą laiką galima valyti grinderiu. Taip pat reikia kai kur nuvalyti grinderiu lazerių pjovimo vietas, kad gražiai prisidėtų. Visą laiką galima kas virinimo taškus
irgi nugrandiruoti, tiesiog pasukti ir perdėti iš viso tą detalę. Ir kai jau viskas vietoje, tiesiog suvirinama. Aišku, pradžioje naudojama kompiuteriai, dėl viso to tiesiog pasitikrinti, taip sakant, kurios detalės kur eina ir kaip šičia matyti matavom skylės, kurioj pusėje viršuje ir apačioje turi būti tos skylės, nes į jas turėtų dėtis lempų laikikliai, jeigu atsimenu. Radiatorius bus naudojamas aftermarketinis ir ne pagal mašiną, bus tiesiog standartinė celė, vadinama, jeigu atsimenu, ir tiesiog bus įdedama per viršų, apačioje atsirems į juosteles, kurias matėte, ir tada atsirems priekyje gale į kitas juosteles, kad tiesiog neįslystų, ir viršų įsidėjęs, kaip matėte, vienas iš dangtelių, jūs prieš tai viriname, bent jau taškais, ir tiesiog bus, kaip sakant, įtvirtytas ir patogu bus išimti, tiesiog nuimu viršutinį dangtelį, jį ištraukti į viršų ir jeigu reikia pakeiti, taip pat geras priėjimas prie ventiliatorių. Na ir kaip žinote, kartais virinant nutinka tokių opcijų, kaip nesnai matėte, į koją įkrito žiežirba, tai tiesiog apranga nėra skirta virinimui, tačiau darbą atlikti reikia atsargiai, po to kojos, kaip matėte, buvo kiek toliau nuo visko. Na ir viską pasigavus, tai yra susidėjęs visus sutvirtinimo trikampius, tai yra priekyje ir gale, galiausiai bus daromos siūlės, šiek tiek dar aišku naudojamas ir radiatorius, kad pasitikrinti, ar tikrai telpa, ar tiesiog po virinimo niekas nesusilenkia ne į vietą. Na ir tiesiog galima daug kur daryti arba pilnom siūlėm, arba geriausia daryti, kas keliais tarpais, net jei norint padaryti pilną siūlę, tiesiog daryti vienu tarpą, kad šiek tiek mažiau linktų pats metalas ir viskas susidėtų nuėmus atgal į vietą, taip kad įsidėtų radiatorius. Taigi, virinam.
Na ir žinoma, kaip be stiprumo testų. Aišku, žmogaus svoris gal biškėlį per daug atlaikyti radiatoriui, taigi galvosime gal pakeitimus, bet tai ateityje, kaip sakant, dabar, kaip matote, nusimu pakankamai irgi nesunkiai, viską keletą tiesiog varžtelių ir štai nusimu visą detalę, kai suverinta, jau pakankamai paprasta tarnavimo. Taigi, kaip kalbėjom, atėjo naujų detalių. Šitą metam sulau. Metam lau. Jo, tai va. Šitos jau senos detalės, tik tai, kaip matot, atsirado naujų pakeitimų. Turėtų veikti. Reiks užsidėti ir pabandyti. Jei nereikės ranka kažką keisti. Reikia pasimatuoti biškelį. Šiaip dabar iš visų perdaryčiau jau greičiausiai dar kitaip. Nežinau, nesu tikras tiksliai kaip, bet biškį kitaip perdaryčiau. Manau, šitas iš visko ant kiek sumažinom. Dabar jos va pagal svorį jau galiu sakyti, kad dar visai nieko. Nu aišku, galėčiau daryti, bet aišku, iš karto kaina kyla. Galima tiesiog išėmimus padaryti šičia, arba kadangi šičia aukštesnis paviršius, tai realiai šičia padaryti išėmimus nebūtų, arba galima net tiesiog visą sumažinti, kas yra biškį pigiau, ten tarkim, jeigu nebus kitų kampų, nes kitų kampų versi iškart brangiau kaunas. Tai va, šičia šakės irgi, čia šakės šitus biškį visas nusmulkinau, visas realiai pasiaurinau kraštus, gal taip reikėtų pasakyti. Tai yra visi va šitie susmulkinti ir tai dar jaučiu, kad realiai masės daugiau, kad tai yra šitą laisvai galima būtų sumažinti ant daug. Aišku, kadangi jau dabar mėsa sumažinta labai per vidurį, šitie palikti stiprumui, tai ką sumažyti gali, tai nebent visai sumažyti tą mėsą, bet jinai eina prasilenkiančiai, gal jinai, nu čia toks, jo, šits vietus nėra idealiaus, tai nežinau. Nu, kaip sakant, dabar bus taip, o jeigu kažkokiu būdu prireiks number 2, arba kažkas susimanysit, kad padaryčiau, tai galėsiu pateikti kitą dizainą, kuris bus tikrai dar lengvesnis realiai ir tikrai laikys. Na, o toliau čia visokių bairių prisėmė, o jetausi. Čia ten tik tai reikia sugalvoti, kaip sudėti viską. Kaip geriau sudėti. Nu, tiksliau dar ten variklį reikia pakabyti, bet nu žodžiu. Reikia pabandyti susirinkti ir pažiūrėti, kaip viskas gausis galutiniam variante. Tai žodžiu, šitos detalės yra į galą, tai reikia pirmą susiprasuoti siliam blokus realiai, kad susidėčiau. Arba bent jau nusiimt ratą, ar tada bandyti dėti, ypatingai tarkim šitus. Šitiem leisiu taip va įvoriais. Va. Taip va įvorėliais eis. Šitus. Šitiem tai aš net nežinau, čia irgi padarė, tai biškį rašiau, kad biškį gali pamažinti. Tai padidinu. Nežinau, gal reikės namo parsivežti, pabandyti, pažiūrėti, kaip nustekina liumas. Nes realiai čia kaip ir ta nemažai laikanti šakė, bet jaučiu čia per 5 milus ar net į, tarkim, čia stauliauju, paskui žemiau, pilnai eitų padaryti. Ir manau, nieko ten nekliūtų niekas. Taigi, toliau gaunam tokias vatvonas. Čia tarkim M14. Čia yra M14, tai čia kitiem, čia yra M16 šitie. Čia yra M16, bet M16 gavom kažkodėl tik storas turėjau. Tai nežinau, žiūrėsiu, užsimesiu tas storas, ar eina išgauti ilgius. Jei tai eina išgauti ilgius, tai aš bandysiu, nepirksiu papildomų atskirų plonų. Jei ne, tai nuvažiuosiu į vietą, kur turi biškį kitokį. Tai va. Dabar turėsiu atsimyti, kur kas eina, nes tikrai prisipažįsiu, neatsimenu. Nu tai tarkim, šitas šitaip.
pamenu tas pats. Stengiausi kiek įmanoma to pačius daryti. Aišku, vienintelis šitų minusas, aišku, čia galima perdaryti nesunkiai, bet aš maniau, kad tai čia bereikalingas, kaip sakant, būtų darymas. Čia išmažini, išlengvini, šitie trikampiai duoda jėgos. Iš esmės jėga lieka šitaip lenkiant, kas yra svarbu. Ir iš esmės jinai lieka dėl visų šitų briaunų, tarkim, į šonus. Tai kaip sakant, į visas kryptis jėgos yra. Ir čia stengtasi mums ne tiek suploninti, kad neprarasti visų stiprumų. Iš esmės tai. Dvi šakis. Net kampą iškart netyčia pagalvoju gerai, nes šitas stovės, jei gerai atsimuštas gal čia. Nes į šakį eina šitaip, o šitas čia. Čia jau M14. Gal padarysiu, kas su juo bus. Jo reikia keturių. Jo, dabar čia reikia tada šiukšlys, čia veržlys. Plonos ant kiek geriau, nes jos ant kiek daugiau palieka vietos reguliavimui. Iš esmės, opa, turim kitą. Čia, nežinau, tikriausiai dauguma net neatspės kas. Šiaip kas keiščiausia, atrodo pas mus daug ko neleidžiama, bet teoriškai šitie yra leidžiama. Tai nežinau, kad nebūtų kas nors ko prisigalvoja, paskui sakys, taigi neparašyta, kad šitas leidžiama, bet parašyta, iš esmės parašyta, kad leidžiama bet ką. Tai reiškia ir šitai leidžiama. Nu, nebent į ten bandys kažką įsigilyti giliau. Tai sužinosiu, kai pradėsiu važiuoti sezoną šitokius dalykus. Šitas man atrodo. Tai viena pusė gaunasi iš esmės šitaip, kita šitaip, iš esmės visą laiką. Čia bus aišku biškai problema, čia yra vairo traukiai. Tai nebus taip, kad tarkim atsilaisvinė ir dabar suki jie ir jinai ilgiai arba trumpiai. Čia bus taip, kad atsisuki tarkim vieną, nusimti reikia aišku nuo tarkim šakės, jeigu paprasčiausia. Prisisuki kiek tarkim reikia, padarai, aišku tai bus automatiškai brangesnis suvedimas, vėl uždedi, vėl prisuki. Arba šitą galą, nu jau čia kaip sakant, kaip patogiau. Tai va šitas, antra. Čia bus va taip va. Nežinau, žiūrėsiu, šiaip nelengvas. Jei reiktų palygyti, kuris lengvesnis, manyčiau gal vis tiek šitas lengvesnis. Reikės vien susipoliruoti, kad pradžiai gražu galėčiau parodyti ką nors. Poliruosiu, gražu, Tai va, priekis, dvi šakės ilgosios, dvi trumposios ir vairo traukis. Kaip dabar jos veiks?
suveikimu, tai bus įdomų dalykų. Va yra, tarkim, tokie bairiai. Kaip šitą sugalvojau, tai neįsivaizduoju. Iki šiai dienai dar man keistai atrodo. Čia yra šitai. Šito tai didelis klausimas. Pakvietau to. O. Taip. Atėjai. Va. Čia va taip. Va. Gavau papildomus kelis varžtus ir čia kažkodėl diametras biškį ne tas. Gerai, susižiūrėjau, pasirodo, apsigavau. Žiūrėjau. Ja, atsreiks tas pats. Šitą brėžinėje 3D gerai, o 2D brėžinėje šita vieta kažkodėl 8 mm. Dabar, tarkim, uždėdė šitą, yra toks va. Aišku, sudėsi, ne iš čia, ne iš tą vietą eina, bet vis tiek. 16, įdėsi į šitą, įsicentravo, viskas ok. Ir kaip tik lieka veržlai. Tai geriau, aišku, būtų va šitaip, nes stambesnis, kaip sakant, rimtesnis suveržimas. Aš dabar matau, kad biškį nutrumpinau, jau taip labai ant ribos, aš čia juos, taip sakant. Tai viskas susiverž, galbūt reikės šaibukiais, nežinau, arba kažkokie veržliukės pats dėti. Bet susiverš iš esmės šitą vietą. Bet būtų geriau, nes tada biškai toks stambesnis. Man asmeniškai labiau galvas smulkus riegis, tik pliusas būtų. Čia, kaip sakant, vis tiek dar iš dalies V1. Iš dalies galiu bet kada dar pakeisti, kol nevažiuojam. Net kai važiuojam galiu, jeigu matysiu, kad blogai. Aišku, kai važiuoju, nesinori, kad jau tada pamatytai, nes, nusiprantat, važiavimo metu važiuoti norisi, o ne rizikuoti ar dar kažką. Na, toliau, kas toliau? Tai čia, paskui šituose galuose bus taip. Bet vėl reikia žiūrėti, kurie, nes aš tiksliai neatsimysiu. Man atrodo šitaip gaunasi. Toksai perstumimas į šoną, priklausomai nuo šono. Reikia iškart susidėlioti biškį, kad matytųsi pats vaizdas. Tai va. Šitaip. Ten vienas į tą. Yra į šitą. Taip šitaip gausis kažkas tokio. Čia yra tam tarpikliai. Šitas jie čia. Čia gaunasi 2, 4, vienas padarytas ekstra. Tai už tai labai galima padėkoti, kai būna ekstra. O šitose pusėse gausis, na jo, šitas. Čia šitai. Šitai, jo. Šitas, o šito galo eis. Šitas, ne. Man atrodo, kad jau kažką prapysau. Nes man tai taip atrodo, kad turėjo šitai būti. Jau per vieną šakai trūksta.
yra siauručiai, kurių yra daugiau, tai kažkuris bus brėžinys, netai pažymėtas. Viskas, kaip visada kažkas negerai. Taip ir būna. Tai nieko, man dabar svarbiausia vieną šoną susidėti aukštį galėčiau viską. Šakais, stebuliais tai yra. Reikia dabar pasižiūrėti kur kuliai, nes viena yra šitą ne ta. Va, šitą šoną, tada yra va taip va. Ir čia atrodo viskas ok. Kiek atsimenu viršutinės dalys visų vienodos. Tai vieną įdėjus visi bus panašus. Jo, aš esmės čia užveršiu, viskas stovės idealiai. Ir čia šitai. Jo, čia viskas būtų.